Išgirdome jau dvi įžvalgas, ar ne, apie tai, kokiegi mokytojas kūrė pridėtinę naudą visuomeniai ar valstybė, ar apskritai ją kūrė, apie tai, kaip galėtų atrodyti arba atrodo šiuolaikinis mokytojas. Ir natūraliai kyla klausimus, kalbam apie tą tokį mokytoją šiek tiek mistifikuotą, ar ne, kaip apie kažkokį, ne, nežinau, kaip vos ne apie kažkokią dievybę, bet kyla klausimas, ar kiekvienas gali būti mokytoju ir tikiuosi, kad Mindaugas padės į šitą klausimą atsakyti. Jeigu norit, galiu pasakyti aiškiai ir trumpai, kad ne. Ne kiekvienas gali būti mokytoju, bet kadangi jau 10 minučių skyrėte, tai galiu ir ilgiau šiek tiek pašnekėti. Tai sveikinu visus su mokytojo diena. Sveikinu visus, pabrėšiu žodį. Nes aš manyčiau, kad mokytojas yra ne tik tas formalus mokytojas, kuris dirba mokykloje arba dirba pedagoginį darbą universitete, kitoje aukštojo mokykloje, bet kiekvienas, kuris... ką nors, kada nors yra mokę. O tokių tikrai mes epizodų iš savo gyvenimo turime. Tai aš mokytojo savoką suprantu pakankamai plačiai. Iš kitos pusės, kai aš kalbu apie mokytojus, tai aš niekuomet nemanau, kad mūsų mokytojai kaip sociumas yra prastas. Ir pateiksiu jums paprastą įrodymą. Tai yra visi šiandien sėdintis čia šitoje auditorijoje. Nėra nei vieno sėdinčio auditorijoje, kuris nebūtų savo gyvenime susidūrę su nei vienu mokytoju. Visi mes lankėme mokyklą, vieni ilgiau, kiti trumpiau ir susidūrėme su tais mokytojais, kuriais šiandien galime apibūdinti, kad aš turėjau puikų mokytoją ir su tais mokytojais, kurių mes netaip ir atsimenam baigę mokyklą, kurie mums neįstrigo, neišliko mūsų atmintį ir tikriausiai čia yra tam tikras atsakymas į problemą, ar kiekvienas gali būti mokytoju. Aš Seimo nariu norėčiau pantrinti tai, kad aš jį esu aplenkęs, mano giminėje yra 16 pedagogų. Taip, kad kas yra mokytojo darbas, aš... Aš pamiršau pasakyti, kad mano viena dukra baigė pedagoginį istorijos fakultetą, tai o čia jūs manęs dar neaplenkė tikrai. Čia tikrai neaplenkiau. Tai gerai, grįžtam prie to, ką norėjau pasakyti. Jo, aš pamačiau, kad dar yra kur man tobulėti, kad ir mano dukra arba sūnus baigtų istorijos fakultetą. Tai aš nuo pat mažumės mačiau, kas yra mokytojas iš dviejų pusių. Vienas mokytojas buvo mokykloje, tas, kuris ir subara, tas, kuris sudrausmina, tas, kuris nusišypso ir kuris išmoko skaityti, rašyti arba skaičiuoti. Na ir antrasis mokytojo tipas buvo namie. Tai yra mama ir tėtis, kuriuos sutikdavau kiekvieną vakarą, grįžusius iš mokyklos. Tai dabar susiformuoja toks keistas dalykas. Kartais, kai paskaitai mūsų žiniasklaidą, tai atrodo, tas mokytojas yra nabagų nabagas. Vargetų vargeta. Ir neturi pinigų ir visada nepatenkintas, nelaimingas ir panašiai. Aš savo gyvenime tai nemačiau daug tokių mokytojų. Nes mūsų šeimoje, nors niekuomet nebuvome turtuoliai, bet niekuomet ir nebuvo tokio didžiulio skundimosi dėl to, kad tas mokytojas yra vargetų vargeta, arba kad tas darbas mokykloje yra grina nelaimė. Ir kad mano mama arba tėtis grįždo po darbo visi, kad reiškia, jau nelaimingi, atrodo jau tuo ir viskas baigsis. Tai taip niekada nebūdavo. Tai aš tada ir supratau, kad ta mokytojo profesija yra tokia labai dinamiška ir speciali. Ir galbūt tada atsiliepiau savo tokį genetinį šauksmą jo tapti. Kodėl sakau atsiliepiau? Nes labai kryptingai visuomenė visuomet nuteikinėja, kad mokytų būti beprasmiška. Darbas yra sudėtingas, prastai apmokamas, o ir iš vis to darbo ateity nebebus, nes Lietuvoje to išsivažinės, gimstamumo nėra ir panašiai. Tai aš tam nepritardamas tarsi apeliuodamas į tą visuomenę sąžinę ir tapau mokytoju. Nes vyksta masinis toksai nukreipinėjimas. Visai nesinai kalbėjau su mokytoja, jinai sužinojo, kad aš esu istorikas, istorijos mokytojas, sako, o žinai, mano duktė irgi norėjo būti istorikė. Studiuoti istoriją, sakau, nu ir ką, ir kodėl neįstojo gal, ar kaip. Sako, ne, tai ką čia bedarbiai, čia viskas, čia dar mokytoja, nu tai. Taigi, kur įstojo, ekologija. Reiškia, labai ta tokia specialybė, kur jau čia keliai atsiveria platus ir panašiai. Aš manyčiau, kad viskas visuomet priklauso nuo vieno paprasto dalyko, tai yra nuo vieno žmogaus. Tai yra nuo kiekvieno iš mūsų, kaip mes žiūrime į savo gyvenimą, kiek mes investuojame į savo būsimą specialybę. Ir tai ypatingai svarbu mokytojui.
Tai va čia gal šiek tiek pratesdamas kolegės mintį apie projektą kūrybinės partnerystės ir panašiai, tai aš galbūt nupiešiu tokį savo įsivaizduojamą mokytojo portretą. Koks turėtų būti tikras tas mokytojas? Ir tada galbūt ateis atsakymas, kodėl aš manau, kad ne kiekvienas gali būti. Tikras mokytojas yra toks, kuris nerungtiniauja žinių žaidimo, kas yra gudresnis, aš ar tu mokiny esi gudresnis. Bet jisai stengiasi padėti mokiniui atrasti kelią į tą žinių pasaulį. Tikras mokytojas yra tas, kuris niekomet nesustoja tobulėti pats ir nuolatos užsiema savišvietą. Mes dabar mokykloje dažnai pastebim tokį dalyką, kad visi mokytojai mokiniams sako, jūs privalote mokytis, kodėl tu nesimokai, tai ką tu galvoji apie savo ateitį. Bet tas pats lygiai mokytojas atėjęs į kažkokį seminarą ar kvalifikacijos kelimo kursus, jisai geriau mezga arba taiso mokinių darbus, negu dirba tai, ką užduoda seminaro lektorius. Ir tada aš visuomet galvoju, tai kaip gali žmogus skatinti mokinį mokytis, jeigu pats savo gyvenime šito principu nesivadovauja ir jisai mėliau už savo asmeninį tobulėjimą mezga per seminarą. Čia, aišku, aš nekalbu apie visus mokytojus, čia neunifikuoju visos šitos sistemos, bet aš kalbu apie tam tikras netinkamas apraiškas. O pagal mūsų tautos patarlę šaukštas deguto medaus statinę ir sugadina. Tai mato mokinys, kad jo mokytojas netobulėja. Ypatingai rajonuose, jeigu jo brolis baigė mokyklą, jis po keletos metų atėjo pas tą patį mokytį ir žiūri, kad gano tą patį kontrolinį darbą. Tai jam mokytis nebereikia, nes jis gali pasimti brolio kontrolinį darbą, išmokti ir tuomet reiškia gauti gerą pažymį. Tai vat ta asmeninė savišvieta ir trečias dalykas, asmeninis pavyzdys yra labai svarbu. Z karta vadinamoji, kuri dabar sėdi mokyklos suoluose ir universitetų suoluose dalinai, tai jai yra būdingi keletas tokių labai svarbių dalykų. Pirmas, tai neturėjimas autoritetų. Bet tai nereiškia, kad to Z kartos atstovas neseka geruoju pavyzdžiu. Jisai neturi autoritetų, kurio šventai tikėtų. Ir tai, aš manyčiau, yra geras dalykas. Nes šventas tikėjimas kažkokio autoritetu, tai reiškia, ugdo siaura labai mąstymo žmogaus. Ir aš manyčiau, kad tai yra blogai. Bet tikėjimas pavyzdžiu, ir mėginimas daryti, kaip tas pavyzdys rodo, tai yra labai geras dalykas. Ir aš manyčiau, mokytojas galėtų ir turėtų būti to pavyzdžiu, kuris rodytų asmeninį siekį tobulėti, nuolato šviesti ir tuomet paprasčiau gyvendinti ir Lietuvos edukologijos universiteto šūkį, kuris yra tebūnie šviesa. Tai yra labai svarbus dalykas. Mūsų, pažiūrėkime, šnekamojoje kalboje, ką reiškia šviesus žmogus. Šis apibūdinimas yra skiriamas išsilavinusiam protingam žmogui, blondinui galbūt, bet visų pirma išsilavinusiam žmogui ne formaliųjų gebėjimų prasme, kad jis turi pažymėjimą, bet tų bendrųjų kompetencijų dėka. Ir yra, aišku, kitas pasakymas tamsus žmogus. Tai mano galva norėtųsi, kad mokytojai visuomet būtų tie šviesų žmonės, jie nebūtų amatininkai, nes dabar mes turime nemažai mokytojų amatininkų, kurie baigia universitetą vieną ar kitą, kuris rengia pedagogus, tampa mokytojais, yra nepatenkinti dėl gaunamo atlyginimo, yra nepatenkinti dėl savo mokinių, nes jų mokyti yra nebeįmanoma, bet yra tie mokytojai, kurie tiesiog priema tai, kai gyvenimo iššūkį. Kad jeigu nesiseka kažko atlikti su mokiniais, tai yra tau iššūkis asmeniškai sugalvoti, kaip tu gali tai išspręsti ir padaryti iš minuso pliusą. Ir todėl aš irgi toliau dirbu mokykloje, nepaisant to, kad darbuosiu ir universitete, todėl aš matau tai, kad mokyto darbas yra kaip iššūkis ir tai duoda tam tikrą pridėtinę vertę. Ir ta vertė yra matoma, jinai yra sukuriama, tai yra išsilavinę žmonės, kurie užima vienokias ar kitokias pareigas, kurie dirba viename ar kitame darbe. Tai yra ypatingai svarbu. Tačiau mano atsakymas galbūt šiek tiek prieštarauja universiteto politikai, nes dabar, kaip ir sakė Seimo narys, viskas paleista tokia liberalia linkme, liberalia srove arba verslo srove, kad aukštasis mokslas yra verslas. Studento galva yra pinigas. Nėra studento galvos, nėra pinigo aukštai mokyklai.
Tai tarsi paverčiama, kad reikia kuo daugiau studentų ir tada reiškia, geriau gyvensime. Bet aš manau, kad tai yra neteisingas kelias. Aš manau, kad būti mokytoju yra kelias, kuriuo galėtų žengti daugiau žmonių, jeigu jie suprastų, kad vis dėlto tai nėra kažkokia neperspektyvi specialybė ir bedarbius ruošinti specialybė. Kad jisai suprastų, kad tai yra darbas, kuriuo tu turėtum užsimti visą gyvenimą. Na ir kaip pavyzdys, čia baigiant, norėčiau paminėti vieną tokią programą, renkuosi mokyti, kurioje daugiausia dalyvauja jaunuoliai, nebaigė pedagoginių studijų, bet jau jie išsilavinę, jie suprato, kad jie norėtų būti tais mokytojais, dalinti savo gerąją patirtimį ir reiškia kažką išmokyti, parodyti tam tikrą kelią. Čia yra labai geras pavyzdys. Tai aš todėl ir galvoju, kad būti mokytoju negali kiekvienas, bet siekti to tikriausiai reikėtų. Supratom, o Mindaugai toks klausimas, o ką daryti tą mokytojų, apie kurį tu čia tai pasakai, kuris tas... Eiti iš mokyklos, viskas. Supratom. Toks mokytojas gadina mokinius, iš tiesų tai yra didelė nesėkmė visai mokykloje, jeigu yra keli arba daug tokių mokytojų. Tai vienas patarimas, eiti iš mokyklos, ieškoti savo laimės kitur. Nebūti, reiškia, toks įkalintas toj mokykloj ir visą gyvenimą skūstis ir kaip pensijos diena išaušo, sakyti, jėga, aš galiu išeiti. Tai reiškia, kažkas su žmogaus gyvenimu buvo blogai. Ir dar tada kažkaip įstrigo mintis apie autoritetus, tu kalbėjai. Aš tokį pat klausimą kelčiau, ar kiekvienas gali būti mokytoju, bet ar kiekvienas gali būti autoritetu. Ir kaip tada tą mokytojų jaustis, ar ne, ar kiekvienas gali būti tuo pavyzdžio rodytoju, kaip tau atrodo? Ne, tai mokytojas neturi būti autoritetu, mokytojas turi būti pavyzdys, tam tikro teigiamo gyvenimo, teigiamo gyvenimo visuomeniai. Ne tokio, kuris nuolatos skundžiasi ir reiškės pergyvena ten dėl visko, bet reiškės, kuris parodo, aš tai taip sakau, mokytojo funkcija yra parodyti gražią Lietuvą. Kad tas mokinys... Jisai nebūtinai, aš nesakau, kad jis turi tada būtinai mokytis aukštąją mokslę tik Lietuvoje, čia tik tai dirbti ir panašiai, bet jis turi parodyti gražią Lietuvą. Ne tik tai, kad gražų šalygatviai kažkur yra nutesti, bet gražią Lietuvą vertybinę, dvasinę prasme. Tai čia yra pavyzdžio labai svarbus dalykas. O jeigu mokytojas ar mokyklos direktorius nuolatos skundžiasi ir sako, kad valstybė yra bloga, todėl aš turiu pirkti kontrabandinės cigaretės ir degalus kontrabandinius, tai kur čia mokiniai susiveda tada tinkamos ir gražios Lietuvos vaizdinys, aš manau, nesusiveda. Mhm. Tai ačiū už komentarus. Norite kažką dar pridėti, matau, ar ne? Prašau, trumpai. Kol netaušo tiesiog. Iš tikrųjų, na, galbūt ne kiekvienas mokytojas yra autoritetas, bet siekiamybė tokia turėtų būti. Ir vaikui, kuris na, pirmą kartą susiduria su svetimu dėdė ir teta po tėvelį ir mamytės, tai yra ta žmogus, į kurį jis žiūri ir jeigu jis jam netampa autoritetu, na, tai tada jau pasiekmes gali būti liūdnas. Bet dėl požiūrio, reiškia, jūs sakot, kad na, mokytojai skundžiasi ir tie jie turi eiti iš mokyklos, tie, kurie skundžiasi. Tikrai ne visi turėtų išeiti iš mokyklos, kurie skundžiasi, nes na, turi jie ir objektyvių priežasčių skūstis ir iš tikrųjų ir yra profsąjunginiai įvairiausiai susivienimai ir taip toliau. Bet kuomet, sakysim, ministras... Čia aš nepolitikuoju, aš tiesiog konstatuoju faktą. Ministras sako, žinot, va čia dabar mokytojai nori streikuoti, reiškia, jie tarnauja Maskvai. Ar ne? Vat ir viskas, ir taškas. Ir, o ką tada galvoti moksleiviams, kai ministras pasako apie jų mokytojus, kad jie tarnauja Maskvai. O jie tikrai ne visi tarnauja Maskvai. Aš yra tarnaujančių Maskvai ir ko gero ir politiniam lygmenė aukščiausiam yra tarnaujančių Maskvai ir todėl jie taip kalba. Tai čia yra tokia diskusija galbūt verta didesnio reiškia, tokios analizės platesnės. Tai man atrodo, aiškiai žinom kitos diskusijos temą, kuri galės šitam universitete vykti.